I think today we play pretty well defense, especially the first half, and the most decisive factor I think that how we play defense on the ball. So our guards made great job. Dovi, Spanos, Chris. So after that we made some stop. For us it was easier to make some open shot, and today was good game for us, and I think that we show that with that kind of attitude, energy, we are in good way. Treneris pasidžiaugia pergalę, sako, pirmiausia, tai yra gynėjų darbas gynyboje, kai mes sugebame apsiginti, tada mes lengviau randame ir polime metimus. Šiandien sužaidėme geras rungtynės ir su tokiu nusiteikimu, su tokia energija parodėme, kad galime daug ką nuveikti. Žalgiris seemed not motivated in the first half, especially how much that surprised you tonight? I mean, honestly, I didn't pay attention, you know, on them. I cannot comment that. We were very motivated. That's normal. Again, Žalgiris, one of the biggest name in Europe, and we play for our fans, and it's totally different picture when we play in front of that kind of fans. For me, it's first time like this, and they really support us, and I hope that they will come in bigger amount, bigger number. Klausimas buvo apie Žalgirio nusiteikimą. Treneris sako, negaliu komentuoti, bet mes buvome labai nusiteikę, labai motivuoti, ypatingai žaisdami namuose. Treneris sako, pirmą kartą mačiau tiek daug susirinkusių žiūrovų, dėkoju jam ir tikisi, kad atkrintamosiuose dar daugiau bus. Coach, there are some rumors that Panathinaikos are interested in Panayotis Kalaitzakis. Is there some possibility that Panos can leave team this season maybe, if Pau really wants him? I mean, I just read in newspapers, we didn't talk official, if he has some offer, first of all, I'm not the person who will talk about this. I will talk with Martinas Purlis, with our president, but at the moment you see how Panos played, so I'm not thinking about that. Klausimas buvo, ar Panayotis Kalaitzakis gali išvykti į Panathinaikos. Treneris sako, nesu tinkamas žmogus, kuris turėtų apie tai kalbėti. Tos sprendimus priima klubo prezidentas, direktorius. Tai kol kas tiek. Na, visų pirma, gėda matyti taip žaidžiančią komandą. Padarėm šventę nenadui, nors nenorėjom to padaryti. Na, turbūt pirmoji pusė iš vis net nebuvo krepšinio reikalai. Mes niekaip nesupratom, kaip Lietkabelis turėdamas 3 rungtynės per 6 dienas atrodė šviežesnis, labiau motivuotas negu mes, ypatingai kas liečia šviežumą. Tai turbūt pirmoji pusė iš vis net nebuvo krepšinio. Buvo pralaimėta mentalinė, fizinė kova. Na, antroji pusė kažkiek skirtumą sumažinom, bet manau, kad komanda turi žaisti taip visas rungtynės, taip bent kovot, kaip antroji pusė. O turbūt pirmos kelios rungtynės, kurios man bent vadovaujant buvo, gal nebuvo tokio dėlio pasipriešinimo ir, kaip sakant, komanda taip, kaip sakant, praplaukė. O dabar, kai šiek tiek didesni sunkumai iškylo, matom, kad nesusitvarkiam, tai reikės dirbti to klausimu dabar. Kiek tie du sunkus pirmi keliniai buvo prasto nusiteikimo klausimas? Na, vienas iš, manau, kad taip. Daug, sakau, nenoriu net komentuoti polimė, kamuoliai polimė, taškai iš pokrepšio rungtynių plano vykdymas. Tai čia, kaip ir minėjau, visų pirma mes pralaimėjom, iki krepšinių mes nedėjom. Ar gali būti, kad žaidėjai dar nėra prisitaikę prie jūsų naujų, tai galbūt taktinių dalykų? Nemanau. Nenorėčiau tuo pigiu tokiu, žinot, pigiu tokiu posakiu, kaip sakant, pateisinti save. Kai pradėjau nesisekti, labai viską supaprastinam, kur tų taisyklių nėra daug. Tai yra daug keitimo ginamaisiais, daug tokių smulkių dalykų, kuriuos mes jau liktai praėjom. Tų problemų gynyboje buvo šį vakarą nemažai, atrodo, kai kuriuose situacijos ir susikalbėjimo problemų kyla tarp žaidėjų. Taip, viską, ką matė, tas yra teisybė. Man tas Kalnietis tik pirmoji rungtynių pusėje rungtyniavo, turbūt dar nėra pilnai pasiruošęs. Vienas iš planų buvo, kad jį šiek tiek apšildyti, jis dar nėra 100% pasiruošęs, bet ypatingai dar, kai iškrito tai norėjom kažkiek Lukui Lekavičiui tas minutės pataupyti, tai kitos rungtynės bus geriau su Mantu. Mareko irgi po pirmo išėjimo daugiau nebeišleido, tai aikštelė nepatiko, gal darbas gynybui?
Na, žinot, visi, kai turi tris vienodus aukštų ūgius, jie visi gana vienodi, tai yra gana sunku padalinti laiką ir kai pradėjo komandai nesisekti, tai šiek tiek sumažinam rotaciją. Labai realu, kad su Lietkabeliu gali tekti susidurti ir atkrintamosiuose. Ką pasimsit iš šitų rungtynių ruoždamiesi toms kovoms? Na, visų pirma, yra kiti dalykai, prieš prasidant krepšiniu, yra nusiteikimas, yra fiziškumas, yra rungtynių plano išpildymas.